Pabandysim sveikai judėti. Jau tai darome trečius metus ir bandome įjungti dar vieną, kaip ir judėk sveikai programą šitą, kaip ir Insanity treniruojate, tai pirmadienį bus daugiau judesio salėje, nebus lauko, nebus bėgimo, bet daugiau bendro fizinio. O pas mane, kaip visada, bus su bėgimu sujungtas bendras fizinis, tempimo pratimai ir įvairūs bendro fizinio pratimai. Gal mes pasikalbėsim su treneriais, ką jie čia daugiau daro, gal darysiu aš kitokias treniruotės, gal daugiau jogos pajungsiu, gal daugiau matysim, ko žmonėms daugiau reikia, klausim jų. Drąsiai visi pas mus gali ateiti, jau tai įrodėme trečius antrus du metai. Ėjo įvairaus amžiaus žmonės ir su vaikučiais ateidavo šeimos, nes kadangi mūsų treniruotės, kaip žinote, vyks Aušros gatvėje manieže uždarome, tai drąsiai gali ateiti, nebijoti, nebus tamsu, bus šviesu, bus sausa, bus gera, galima bus bėgioti su maikutėmis, ne, ir mes bandysime prižiūrėti kiekvieną, kiek įmanoma bus, nes kadangi nemažai žmonių susirenka, labai įdomios treniruotės, aš pasimu visada savo padėjėją, šį kartą mano dukrytė pagalbinkė mano bus. Ir tikrai gali ateiti, kiekvienas gali klausti, ateiti bent jau pasidomėti, nes aš tam ir esu, kad aš galėčiau atsakyti klausimus, aš, kaip žinote, olimpinės rinktinės trenerė, aš žinau nemažai apie šitą reikalą ir pirmiausia, tai yra labai gera proga po darbo ateiti ir išjudinti savo kūną. Elementariai, nes mes visą dieną ar vairuojame, ar ten sėdime prie kompiuterio, dauguma firmose praleidžia laiką uždarose patalpose. Ir žiemą tai yra labai geras projektas, kadangi tu prisiverti ateiti, kadangi žinai, kad yra treneris, yra žmonės, kurie ateina, ateinu kartu judu ir mes bandysim padaryti taip viskas sveikai, kad mes galėtume jaustis kuo geriau, kad mes pasiruoštume pavasario ten visam tam etapui, kad mes pavasarį negalvotume atsisėdę, ką man dabar daryti, kaip man čia pradėti judėti. Elementariai, ir pas mane, ir į Insanity, aš jau matau, žino, žmonės vanduo, kilimėlis. Ir sportinė aprangėlė, patogi sportinė aprangėlė, viskas ko reikia. Ir gera nuotaika, aišku.